Ačiū. Pirmininkai, gerbiamą kolegiją, na, jūs kaip teisininkai suprantat, kad konstitucinė teisė ir bendroji teisė reguliuoja skirtingus santykius. Tai jūs išskyrėt savo pristatymę, kad būtent reikėtų gražinti mobilius telefonus, kompiuterius ir kitą turtą, kuris įsigijamas parlamentinė veiklai atlikti. Na, sakykime, aš esu įsigijęs nesenai padangas. Aš labai jaučiu, kad iki kadencijos pabaigos aš jų nesuvažinėsiu. Tai pateks šitos padangos į gražintinų daiktų sąrašą ar ne. Tai jeigu pagal jūsų bendrą nuostatą viskas turėtų patekti ir likęs benzinas neišvažinėtas benzino bake. Ačiū. Aš suprantu, kolega, kad yra geras dalykas ironija, tik jinai turėtų būti matyti laiku ir vietoje. Tai vienas dalykas dėl jūsų teiginio, kad konstitucinė teisė reguliuoja kažkokius išskirtinus dalykus, o čia specialioji kitus. Tai konstitucinė teisė, Lietuvos Respublikos konstitucija, nieko skirtingo nereguliuoja, jinai yra taikoma tiesiogiai. Nereikia kažkokių įgyvendinančių teisės aktų, kad tos teisės ar pareigos ar nuostatos galiotų visoje valstybėje. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, taip, aš nurodžiau tą turtą, kuris yra didžiausias vertės įsigijamas, bet jeigu jūs turite norą išplėsti šitą reguliavimo objektą, tai jūs galite suregistruoti ir pasiūlymus gražinti nesuvalgytas Seimo saldainių dėžutes. Tik aš iš savo patirties matau, kad jau dabar norint pateikti šitą projektą ir surinkti 29 parašus, buvo problemų, nes tarkime jūsų frakcijos nariai, man kai kurie sakė, kad nepasirašys dėl to, kad jie bijo frakcijos. Tai jūs puikiai suprantate, kad jeigu būtų gražinimas padaromas iki saldainių dėžučių suskaičiavimo, tai tokiu atveju greičiausiai ir tų 29 parašų būtų tiesiog nebuvę. Tai aš manau, kad visur teisėje turėtų būti protingumo kriterijus ir tikrai kai kurie dalykai nusidėvi ir padangos nusidėvi labai greitai, kai kurie dalykai kaip kompiuteriai, jeigu aš gerai atsimenu, Julius gal papildys kolega, kompiuteris nusidėvi per 3 metus, ne? Tai vat yra 3 metų nusidėvėjimo laikotarpis, jis yra pakankamai ilgas, įvertinant kartu ir kompiuterinės įrangos kainą. Tai, na, aš maniau ir aš tikėjausi šiek tiek remiantis to protingumo principu, na, nesusismulkinti iki labai greitai nusidėvinčių arba suvalgomų netgi daiktų, o apsistoti ties tais, kur kyla tikrai labai daug abejonių, kuomet, tarkime, yra įsigijama kompiuterinė technika likus metams iki Seimo nario įgaliojimo pabaigos. Ir visi puikiai suprantame, kad tokiu atveju, na, Seimo narys į namus išsineša praktiškai beveik naują kompiuterį. Tai ar tai yra sąžininga, ar taip yra kitose institucijose, kurias sieja ar tarnybos santykiai, ar darbo santykiai, taip nėra. Tai kodėl taip turėtų būti Seime ir ar tikrai tas ypatingas Seimo nario statusas leidžia mums turėti tokias privilegijas, kai mes matome Konstitucijos 60 straipsnį, kuris labai aiškiai pasako, kad atlyginimas, kas yra mūsų nuosavybė, ir parlamentinės lėšos, kas yra ne mūsų nuosavybė, yra atribotas dalykas. Tai klausimas, kaip iš ne savo nuosavybės gali įsigyti kažką į savo nuosavybę, toks filosofinis.